Sveiki visi. Aš esu Aurelija. Šiandien kalbėsiu apie nuotolinį darbą ir elektroninių dokumentų pasirašymą. Kalbėdama apie nuotolinį darbą, aptarsiu tokius klausimus kaip nuotolinio darbo įforminimas, tuomet darbuotojų grupės, kurie turi tam tikras specialias sąlygas prašyti nuotolinio darbo ir taip pat darbuotojo atsisakymas grįžti į darbą. Tai bendrai apskritai nuotolinis darbas ar ne yra darbo organizavimo forma, kuomet darbuotojas dalį ir visą savo darbo funkcijų atlieka iš kitos nei įprasta jo darbovietė vietos, kuri yra suderinta su darbdaviu. Įprastai nuotolinis darbas gali būti skiriamas darbuotojo prašymu arba šalių susitarimu. Taigi svarbiausias momentas šioje vietoje yra būtent šalių valia, kurią galima ir įprastai yra užfiksuojama būtent šalių susitarimu. Ir tai gali būti arba priedas paprasčiausiai prie darbo sutarties, arba tas pats susitarimas, kadangi vis tiek tai bus laikoma sutarties dalimi. Tuo tarpu, kur konkrečiai darbuotojas atliks tą darbą, gali būti susitariama arba tame pačiame konkrečiame susitarime, arba taip pat paprasčiausiai jį galima užfiksuoti ir elektroniniu paštu, tai suderinant su darbuotojo ar tiesioginiu vadovu ar kitu atsakingu asmeniu. Kalbant apie nuotolinio darbo įgyvendinimo tvarką, Darbo kodeksas numato, kad tokia tvarka turi būti. Joje turėtų būti aptarti pagrindiniai nuotolinio darbo įgyvendinimo klausimai. Kalbant apie tai, ar tie klausimai galėtų būti aptarti susitarime dėl nuotolinio darbo, žinoma, kad galėtų būti, tačiau darbdaviui palankesnis variantas būtų toks, jog šie klausimai būtų aptarti būtent vidinėje bendrovės tvarkoje, o ne susitarime su darbuotoju. Taip yra todėl, kadangi esant tam tikrų tos tvarkos pakeitimų, darbdavys paprasčiausiai galėtų pakeisti, ar ne, priklausomai nuo to, ar turėtų darbuotojų atstovus, ar ne, ją reikėtų dar pasiderinti, tačiau iš esmės darbuotojo sutikimas tam nebūtų būtinas. Tuo tarpu, jeigu konkreti tvarka būtų jau užfiksuota susitarime su darbuotoju, tuomet jos keitimui būtų reikalingas darbuotojo sutikimas. Kalbant apie konkrečius klausimus, ar kuriuos rekomenduotume aptarti tokioje tvarkoje, tai tikriausiai sąrašas atrodytų toks, kad pirmiausia būtų svarbu nusimatyti, kokie darbuotojai turi ar gali dirbti nuotoliniu būdu, kiek laiko bus dirbamas darbas būtent tokiu būdu, ar keisis darbuotojų darbo valandos tokiu būdu dirbant. Įprastai praktika yra tokia, jog tos valandos darbo žinoma nesikeičia, nes jos yra užfiksuojamos darbo sutartimi, tai yra susitarimu tarp darbuotojo ir darbdavio, visgi dažnai darbuotojams kyla klausimas, ar jie gali dirbti mažiau negu įprasta, kai dirba iš namų. Todėl šį klausimą tikrai siūlytume užfiksuoti. Taip pat, ką pastebėjome praktikoje, jog kartais darbuotojai būna ne taip gerai pasiekiami kaip įprasto darbo metu, arba galbūt atsako į ar skambučius, ar klientų, ar kolegų laiškus ne taip greitai dirbdami būtent nuotoliniu būdu, lyginant su darbu iš biuro. Todėl tiem, kam aktualu, tikrai siūlytume nusimatyti laiką, per kurį darbuotojas turėtų atsakyti klientams ar kolegoms, ar galbūt į skambučius, ar laiškus, taip pat laiką, per kurį, kuomet darbuotojas turėtų būti pasiekiamas. Taip pat yra labai svarbu apsitarti tvarkoje darbo laiko registravimo klausimus. Kodėl šis klausimas yra svarbus? Todėl, kad nors tokiu atveju darbuotojas pats registruotų savo darbo laiką, tačiau galutinė atsakomybė už tinkamą darbo laiko registravimą ir vėliau apmokėjimą visgi tenka darbdaviui. Todėl darbuotojui turėtų būti pakankamai aišku, kaip tai daryti. Taip pat yra pakankamai svarbu nusimatyti, jog darbas neturėtų būti atliekamas nakties, pavyzdžiui, metu, jeigu tai įprastai nėra įprasta, kadangi už tokį darbą turėtų būti taikomas papildomas, tai yra didesnis apmokėjimas. Tas pats būtų ir su viršvalandžiais, kadangi tuo atveju, jeigu darbuotojas atliktų tą viršvalandinį darbą, kiltų klausimas, ar darbdaviui nereikėtų už tai atlyginti papildomai. Visgi, jeigu darbuotojas dirbo ne darbdavio nurodymu ar ne, tuomet toks darbas neturėtų būti atlygintinas. Visgi, jeigu siekiant išvengti nesusipratimų šiuo klausimu, tikrai siūlytume įsitraukti į tokią politiką, kad darbuotojai neturėtų dirbti viršvalandžių, jeigu nebuvo
skirtas specialus darbdavio nurodymas tam. Taip pat vienas iš svarbių klausimų tai yra darbo priemonės ir jų kompensacijos, kurios yra darbuotojų mokamos, kai jis dirba biure. Darbo kodeksas numato pagrindinę taisyklę tokią, jog jei darbuotojui dirbant nuotoliniu būdu, darbuotojas patiria papildomų išlaidų dėl tokio nuotolinio darbo, darbo vietos ar darbo priemonių įsirengimo ar naudojimo, tokios papildomos išlaidos turėtų būti kompensuojamos. Tačiau tokios kompensacijos dydis ir tvarka yra numatoma susitarimu. Kadangi iškilus konkrečios kompensacijos poreikiui derėtis dėl jos gali būti nepatogu tikriausiai ar ne su darbuotoju ir šiaip gali kilti papildomų klausimų, siūlytume nusimatyti, kokios priemonės įprastai yra suteikiamos ir ar yra mokamos, atsiprašau, kokios nors kompensacijos darbuotojams tokiais atvejais. Tai yra ypač svarbu, kai darbdavys turi galimybę suteikti darbuotojui darbo vietą biure ir nori suteikti darbuotojams tik papildomą naudą, tai yra galimybė dirbti iš namų. Tokiu atveju tikrai reikėtų nusimatyti, kas darbuotojui suteikiama, o ką visgi darbuotojas turėtų turėti pats, ar atsigabenti iš biuro. Ir taip pat dar vienas svarbus klausimas būtų jau konkreti darbo vieta, ar ne? Turime praktikoje atvejų, kai darbuotojai išvažiuoja į užsienį dirbti tuo nuotoliniu būdu. Tai aišku, toks variantas yra galimas, tačiau yra svarbu, kad tokiu atveju kyla darbų saugos klausimai, taip pat ir tam tikri mokesčių klausimai. Todėl tikrai siūlytume tvarkoje apsibriežti, jog įprastai darbuotojas privalo atlikti tą nuotolinį darbą iš sutartos ir suderintos su darbdaviu vietos, kuri įprastai tikriausiai nėra užsienis, tačiau tokie galbūt atvejai yra galimi, kai yra atskiras ir konkretus susitarimas tarp darbuotojo ir darbdavio. Taip pat būtų svarbu aptarti ir saugos klausimus, kadangi visgi darbdavys sprendžia apie darbuotojo darbo vietos atitikti saugos reikalavimams, be kita ko iš darbuotojo pateiktos informacijos. Taigi šie momentai tikrai turėtų būti aptarti tokioje tvarkoje. Visgi, turėjome jau tą karantino situaciją ir ekstremalią situaciją, ar ne, kuomet iš tiesų tie susitarimai nebuvo sudaromi arba tas nuotolinis darbas paprasčiausiai nebuvo įforminamas. Ar tai daro tą nuotolinį darbą iš karto negaliojančiu? Žinoma, kad ne. Tačiau tokiu momentu yra svarbu tai, kad darbdaviui formaliai galėtų būti skiriama administracinė bauda arba darbuotojas paprasčiausiai galėtų sakyti, jog nežinojo, jog tam tikros taisyklės dirbant nuotoliniu būdu galioja. Pavyzdžiui, jog darbuotojas įprastai turi dalyvauti susirinkimuose vykstančiuose nuotoliniu būdu, skambučiuose ir panašiai. Todėl visgi, jeigu turėjote tokią situaciją, kuomet neįforminote to nuotolinio darbo, tai būtų gerai tobuliausia, žinoma, tai padaryti sudarant susitarimą ir taip pat darbuotoją supažindinant su nuotolinio darbo taisyklėmis. Visgi, jei neturite tam galimybės, bent jau užfiksuokite elektroniniu būdu patį faktą, kad nuotolinis darbas yra atliekamas ir kokios jo pagrindinės taisyklės. Taip, toliau dėl darbuotojų, kurie gali reikalauti to nuotolinio darbo. Tai kodeksas numato tokią taisyklę, jog darbdavys privalo tenkinti prašymą tų darbuotojų dirbti nuotoliniu būdu bent 20% jų darbo laiko, kurie priklauso tam tikrai darbuotojų grupiai. Pavyzdžiui, nėščios darbuotojos, tuomet darbuotojai auginantis vaiką iki 3 metų, vieni auginantis vaiką iki 14 metų, auginantis vaiką iki 18 metų, kuris yra neįgalus arba kurių prašymas yra pagrįstas sveikatos priežiūros įstaigos išvada. Tokiu atveju atsisakyti leisti darbuotojui dirbti nuotoliniu būdu būtų galima tik tuo atveju, jeigu tai darbdaviui sukeltų per didelės sąnaudas dėl darbo organizavimo ypatumų. Tai pavyzdį tikriausiai galėtume galvoti apie tokį, kaip pavyzdžiui, recepcijos darbuotojas, kuris vargu ar galėtų atlikti savo darbo funkcijas būtent iš namų. Ir paskutinis klausimas apie nuotolinį darbą, tai yra būtent darbuotojo atsisakymas grįžti į biurą jau po to nuotolinio darbo. Tai tokiu atveju iš esmės darbuotojas galėtų atsisakyti grįžti į biurą tik tuomet, jei darbuotojų biure būtų sudaromos nesaugios ir kenksmingos darbo sąlygos. Formaliai tokioje situacijoje procedūra turėtų vykti tokiu būdu, jog
darbuotojas pateikė šį prašymą darbuotojų saugos ir sveikatos atstovams, šie kreipiasi į darbdavį su tokiu prašymu, tuomet darbdavys arba patenkina arba atsisako patenkinti tokį prašymą, tuomet atstovai gali kreiptis į VDI ir tuomet inspektorius gali įpareigoti darbdavį sustabdyti tuos darbus. Tačiau žinome, kad praktikoje viskas vyksta tikriausiai žymiai paprasčiau, darbuotojas paprasčiausiai teikia pranešimą darbdaviui, jog neketinu dirbti biure, nes ten neužtikrinamos mano saugios darbo sąlygos. Tokiu atveju darbuotojui reikėtų pateikti motivuotą atsakymą, dėl to, ar sąlygos yra saugios ar ne. Atsakymas tikriausiai turėtų būti paremtas rizikos vertinimo informacija ir vertinimo, ar tos sąlygos iš tiesų yra saugios. Toje situacijoje, kur sąlygos įvertintos kaip saugios, tačiau darbuotojas vis tiek atsisako eiti į biurą, tuomet darbuotojui už tą laiką, kai jis nedirbo, nepriklausytų darbo užmokestis ir taip pat galėtume svarstyti darbuotojo pareigų pažeidimo taikymo procedūrą. Tačiau šiuo atveju ir šioje situacijoje yra labai svarbu, jog kiekviena situacija turėtų būti vertinama labai individualiai, kadangi atleidimo tikriausiai taikymas kaip drausminė priemonė šioje situacijoje būtų pakankamai rizikingas, kadangi situacija yra pakankamai dviprasmiška ir kol kas neturime teismų praktikos šiuo klausimu. Visgi, jeigu darbuotojo atsisakymas buvo pagrįstas ir sąlygos iš tiesų nėra saugios, darbuotojui šį laiką priklausytų vidutinis darbo užmokestis, kai jis neina į darbą. Na ir paskutinis klausimas kitoje skaidrėje, kurį aptarsiu, yra dokumentų pasirašymas elektroniniu būdu. Šis klausimas yra žymiai trumpesnis ir paprastesnis ir aptarsiu parašą, kuris turi tokią pačią teisinę galią kaip ir rašytinis parašas. Tuomet trumpai aptarsiu nekvalifikuotą elektroninį parašą ir tokio parašo naudojimo įforminimą. Tai pirmiausia, ką mums sako kodeksas apie dokumentų pasirašymą elektroniniu būdu. Kodeksas sako, jog tais atvejais, kai dokumentai ir informacija turi būti perduodami pagal darbo kodeksą ar kitas teisės normas, tokie dokumentai turėtų būti perduodami raštu. Tačiau perdavimui raštu yra taip pat prilyginamas ir duomenų perdavimas įprastomis informacinių technologijų priemonėms, pavyzdžiui, elektroniniu paštu ar mobiliaisiais įrenginiais. Tai tiek mums sako kodeksas apie elektroninį pasirašymą, tuo tarpu kiti teisės aktai numato, jog tuo atveju, kai dokumentai yra pasirašomi ar veiksmai yra patvirtinami kvalifikuotų elektroninių parašų, tai yra parašų, kuris yra patvirtinamas specialiu sertifikatu, kurį išduoda patvirtintos įmonės ar ne paslaugų teikėjai, tuomet tokiu parašu galima pasirašinėti be jokio papildomo susitarimo ir taip pat netlikus jokių papildomų veiksmų, kadangi toks kvalifikuotas parašas turi tokią pačią teisinę galią, kaip ir įprastas rašytinis parašas. Tuo tarpu žinome, jog praktikoje yra įprastai elektroniniu būdu dažnai pasirašinėjama naudojantis įvairiomis sistemomis, pavyzdžiui, DocuSign, HR Bamboo ar kitomis, ar paprasčiausiai svetainėje prisiregistravus ir paspaudus tam tikrą mygtuką patvirtinantį tam tikrą veiksmą, ar ne, tai reiškia, kad toks pasirašymas yra pasirašymas nekvalifikuotų, bet pažangiuoju parašu. Tam, kad toks pasirašymas turėtų tokią pačią teisinę galią, kaip ir paprastas rašytinis parašas, tokio parašo naudotojai iš pradžių turėtų sudaryti susitarimą dėl tokio parašo naudojimo. Tai reiškia, kad jeigu ketinate pasirašinėti darbo sutartį tokiu parašu ar kitus dokumentus, pavyzdžiui, patvirtinti darbuotojo susipažinimą su tam tikrų dokumentų, tokiu atveju reikėtų turėti tokį susitarimą sudarytą prieš visus šiuos veiksmus. Klausimas tikriausiai iškyla, o kas vyksta, jeigu mes pasirašinėjame šiais parašais, tačiau neturime tokio specialaus susitarimo. Tokio susitarimo neturėjimas automatiškai nedaro šio pasirašymo negaliojančių, tačiau yra svarbu, kad darbdaviui gali būti taikoma administracinė atsakomybė už paprasčiausiai teisės aktų nesilaikymą, tačiau žinoma, ši rizika yra tikriausiai šiek tiek tolimesnė, tačiau pagrindinė rizika yra tokia, jog darbuotojas gali teikti, jog jis nesuprato ar nežinojo, kad tam tikras veiksmas reiškia to dokumento pasirašymą ar kito veiksmo patvirtinimą. Tai tokiu atveju, esant ginčui, darbdaviui tektų pareiga įrodyti, jog darbuotojas suprato,
ką pasirašo ar kokį veiksmą atliko ir būtų taikomos įprastos įrodinėjimo priemonės. Tai tiek būtų iš mano pusės, jeigu taip apibendrinant apie elektroninį parašą, ypač nekvalifikuotą, tai yra pakankamai dažnas pasirašymo būdas. Jis yra žymiai paprastesnis tikriausiai negu naudojamasis kvalifikuotų elektroninių parašų, aišku, priklausomai nuo kiekvieno, bet tai yra pakankamai dažnas pasirašymo būdas ir praktikoje dažnai naudojamas. Iš vėlgi mūsų išankstinių klausimų matau yra toksai daugiau galbūt apie kaštus, pavadinkime, nuotolinio darbo iš namų dengimo. Klausimas skamba taip, kad jeigu įmonė nusprendžia, kad visi darbuotojai dirbs iš namų ir dalis darbuotojų pareikalauja nupirkti darbo stalą, kėdes, o gal apskritai neturi tinkamų patalpų dirbti dėl mažų vaikų ar kokių kitų priežasčių. Tai ką darbdavys turi užtikrinti, o ko neturi užtikrinti iš tikrųjų, kaip patartum tą ribą nubrėžti. Taip, tai šioje situacijoje yra labai svarbu, ar ne, ar tai yra darbuotojo prašymas, ar vat kaip šioje apibūdintoje situacijoje įmonės sprendimas, ar ne, kadangi dalykas tas, jog kodeksas nenumato konkretaus sąrašo nei priemonių, nei kompensacijų dydžių, kurios turėtų būti kompensuojamos. Bet kadangi šioj apibūdintoj situacijoj darbuotojas visgi neturėtų darbo vietos, į kurią galėtų grįžti, tai yra į biurą ar ne, tai visgi darbdavys turėtų užtikrinti, jog darbuotojas turi visas reikalingas darbo priemonės ir turi darbui tinkamą darbo vietą. Tai yra tiek pritaikytą stalą, tiek kėdę ir kitas priemonės. Tai siekiant aiškumo, siūlytume tikrai apsirašyti vidinėje tvarkoje, kokios konkrečiai priemonės yra suteikiamos ir ar bus mokamos kokios nors papildomos kompensacijos. Bet taip, sąrašo jokio nėra, o taisyklė yra tokia, kad na, dirbant iš namų, darbuotojui turėtų būti suteikiamos lygiai tokios pačios sąlygos, na, būtent darbo vietos, lyg jisai ją atlikinėtų kažkur kitur. Dėkui. Galbūt taip pat bus klausimas daugiau tau apie supažindinimą su taisyklėmis. Mūsų klausė, kad jei su taisyklėmis supažindiname elektroniniu paštu, be jokio grįžtamojo ryšio, kad perskaitė, tai kokios rizikos kyla, ar tai tinkamas supažindinimas. Nu, šiuo atveju nedetalizuoja klausytojas apie kokias taisyklės eina šneka, bet matyt įvairios aktualios tokio pobūdžio darbo organizavimui taisyklės gali būti turimos mintyje. Taip, tai iš tiesų yra labai svarbu, jog darbuotojas patvirtintų susipažinimą su konkrečiu dokumentu. Jeigu to nėra, ar ne, pagrindinė rizika yra tokia, kad paprasčiausiai darbuotojas galėtų sakyti, kad aš to dokumento nemačiau, su juo nesusipažinau, todėl man tos taisyklės negalioja. Tai visais atvejais tikrai siūlytume sulaukti darbuotojo patvirtinimo, jeigu darbuotojas na, iš karto neatsako, ar ne, tai tuomet pafollow-upinti darbuotoją šiuo klausimu, atsiprašau, nežinau lietuviško, tik man dabar greitai paprašyti patvirtinti taip tikriausiai. Ir galvoju, va, siunčiant elektroniniu paštu, tuose paštuose, kur yra tokia funkcija, jog įmanoma užsistatyti automatinį patvirtinimą, jog laiškas pasiekė adresatą, tai tokį būtinai užsistatykite, tai nepakeis darbuotojo patvirtinimo, jog darbuotojas gavo ir susipažinimo, tačiau ginčio atveju tai na, bus argumentas įmonės pusėje, kad dokumentas pasiekė darbuotoją. Nuo darbuotojas paprasčiausiai nevykdė savo pareigos susipažinti su tuo dokumentu, nebent darbuotojas parodytų, jog dokumentas iš tiesų ar nepasiekė jo, ar neatsidarė, ar įvyko kitos aplinkybės. Dėkui. Kitas klausimas tau dar būtų, ar galima darbą nuotoliniu būdu tiesiog žymėti vidinėje įmonės sistemoje, ir tai skaitytųsi kaip susitarimas, ar reikia dar kažkokio tai rašytinio varianto.
Čia turbūt klausimas dar patikslinsiu, kad darbuotojas pats, reiškia, žymi vidinėje sistemoje, kad jis dirba nuotoliniu būdu. Tai ar to pakanka, ar reikia kažko daugiau? Taip, tai žinoma, kad tokia situacija nėra juoda ant balto aprašyta kodekse, ar ne, bet kas yra svarbu, jog abiems šalims būtų aišku, jog toks darbuotojo, na, kažkur pasirinkimas to nuotolinio darbo yra tinkamas tas nuotolinio darbo įforminimas, ar ne, nes įsivaizduoju, prastai vis tiek būtų reikalingas darbuotojo tiesioginio vadovo ar kito atitinkamo darbuotojo patvirtinimas tam nuotoliniam darbui, tai svarbu, kad visos šalys būtų informuotos apie būtent tokią nuotolinio darbo pasirinkimo ir suderinimo tvarką. Tai iš to, ką Algirdai apibūdinai, atrodo, jog trūksta, jog dar iš įmonės pusės kažkas patvirtintų, jog tas nuotolinis darbas yra galimas. Bet tuo atveju, jeigu šalys yra susitarusios dėl tos elektroninės platformos naudojimo, tai tikrai tai būtų galima. Na, aišku. Dar vienas klausimas apie nuotolinį darbą yra toks. Ar vidinėje tvarkoje galima nusimatyti, kad pagal poreikį dirbame nuotoliniu būdu, suderinus su tiesioginiu vadovu? Taip, tai tvarkoje tokią taisyklę nusimatyti galima iš tiesų, tačiau vis tiek yra svarbu, jog pats nuotolinio darbo faktas ir šalių valia dirbti nuotoliniu būdu, kad ir kartais būtų užfiksuota šalių susitarimu. Kadangi priversti dirbti darbuotojo nuotoliniu būdu, vien turint tą tvarką ir tą taisyklę, nebūtų galima. Dėkui. Dar yra klausimas apie tai, kai organizuojamas darbas nuotoliniu būdu, ką mes rekomenduotume įtraukti ar į ką atsižvelgti, rengiant tokią nuotolinio darbo sutartį. Gal labai trumpai gali porą akcentų. Taip, tai nuotolinio darbo sutartyje, kaip tokie ar susitarime, iš tiesų svarbiausia būtų užfiksuoti patį nuotolinio darbo faktą ir darbo vietą, iš kurios bus atliekamas darbas, tuo tarpu visus kitus klausimus, kaip pavyzdžiui, darbų sauga, darbo laiko registravimas, darbo laikas būtent nuotolinio darbo metu, darbo pradžia, darbuotojo pasiekiamumas gali būti užfiksuotas tiek toje minėtoje sutartyje, tiek ir atskirose taisyklėse. Ir dar, Aurelija, jeigu nesupyksi, keli klausimai yra apie elektroninį dokumentų pasirašymą. Gal to pačiu pabandykime juos greitai padengti. Vienas klausimas yra iš ankstinių klausimų, kur klausia dėl darbo sutarties keitimo nekvalifikuotų elektroninių parašų. Ar galima pagrindinėje sutartyje, nu, darbo sutartyje, kurią darbuotojas ir darbdavys pasirašo raštu prieš pradedant dirbti, susitarti, kad vėlesni darbo sutarties pakeitimai pasirašomi nekvalifikuotų parašų? Taip, tai toks susitarimas yra galimas ir po to, kai tokia sutartis yra pasirašoma įprastu rašytiniu parašu ranka rašytu, ar ne, tuomet jau būtų galima pasirašinėti tuo nekvalifikuotu parašu. Tačiau ką yra svarbu paminėti, jog na, esant kažkokiai ginčio situacijai, ar ne, arba situacijai, kuomet reikia pateikti dokumentus valstybės institucijoms, joms ne visada yra įprasta matyti tą parašą būtent tokį elektroninį, ar ne, tai, na, galbūt pagrindinius dokumentus visgi įprastai pasirašo tuo paprastu rašytiniu parašu, nors esant tam susitarimui būtų galima pasirašyti ir nekvalifikuotų. O dar toks kaip papildytis klausimas apie tai, ar galima nekvalifikuoto parašo naudojimą apskritai reglamentuoti tik vidinėse įmonės taisyklėse ir nedarbo sutartyje tiesiog, ar to pakanka? Taip, tai vidinėse taisyklėse galima bendrai nusimatyti taisyklę, jog įmonėje yra įprasta, kad dokumentai yra pasirašomi arba kvalifikuotų, arba nekvalifikuotų elektroninių parašų, kai yra atskiri susitarimai. Ar ne, tačiau tai nepanaikina įmonės pareigos prieš darbuotoją, ar ne, kaip to parašo naudotoja, sudaryti tą susitarimą. Taigi, nors
taisyklę galima įsirašyti bendrąją, tačiau vis tiek idealiu atveju reikėtų pasirašyti ir susitarimą.